Labas visi, šiandieną mes skaitysime viešpatės žodį ir mes tyrinėsime, ko prašė fariziejai ir rašto aiškintojai iš viešpatės Jėzaus. Istorija aprašyta Evangelijoje pagal Matą 12 skyriuje nuo 38 iki 50 eilutės. Aš paskaitysiu šią istoriją. Tuomet kai kurie rašto aiškintojai ir fariziejai ėmė reikalauti: mokytojau, mes norime, kad parodytum ženklą. Jis atsakė: pikta ir neištikima karta reikalauja ženklo, bet nebus jai duota kito ženklo, kaip pranašo Jono ženklas. Kaip Jona išbuvo 3 dienas ir 3 naktis jūrų pabaisos pilve, taip ir žmogaus sūnus išbus 3 dienas ir 3 naktis žemės širdyje. Ninevės gyventojai teismo dieną kelsis draugė su šią kartą ir ją pasmerks, nes jie atsivertė, išgirdę Jonos pamokslus. O štai čia daugiau negu Jona. Pietų šalies karalienė teismo dieną prisikels draugė su šią kartą ir ją pasmerks, nes jie atkeliavo nuo žemės pakraščių klausytis Salomono išminties, o štai čia daugiau nei Salomonas. Netroji dvasia, išėjusi į žmogaus, klaidžioje be vandenėse vietose, ieškodama poilsio ir neranda. Tada jis sako: grįšiu į savo namus, iš kurių išėjau. Sugrįžusi, randa ji juos tuščius, išluotus ir išpoštus. Tada eina, pasima kitas 7 dvases, dar piktesnes už save, ir įėjusios juos ten apsigyvena. Ir paskui tam žmogui darosi blogiau negu pirma. Taip atsitiks ir šiai piktai kartai. Taigi, įvykis, kurį užrašė evangelistas Matas, tai vienas iš tokių svarbiausių įvykių, kuris atskleidžia žmogaus tikėjimą. Kokiomis sąlygomis žmonės yra pasiruošę tikėti viešpačiu Jėzumi? Žmonės reikalavo tam tikro ženklo. Originalo kalboje yra pasakyta: tuomet atsakydami kai kurie rašto aiškintojai ir fariziejai sakė: mokytojau, mes norime iš tavęs ženklą pamatyti. Originalo kalboje yra pabrėžiamas žodelis iš tavęs. Tai yra, jie kreipėsi į Jėzų ir atskyrė jį nuo kitų žmonių. Ir jie prašė: parodyk mums ženklą. Tu parodyk mums ženklą. Ir aišku, jie tikėjosi, kad Jėzus parodys kokį nors ženklą ir jie galės tą ženklą įvertinti, ar jis yra iš Dievo, ar ne. Žmogaus protas vadovaujasi tam tikra taisykle. Jeigu nenori ką nors matyti, tai to ir nesimato. Ar jūs trokštate pamatyti stebuklų? Tikintieji neretai meldžiasi tokiais žodžiais: viešpatė, jeigu tu parodysi man kokį nors stebuklą, arba jeigu tu duosi kokį nors ženklą, padėsi man suprasti, kaip aš turiu pasielgti, arba kaip aš turiu gyventi. Ir jeigu tu atsiliepsi mano maldą taip, kaip aš noriu, arba prabilsi man ir aš išgirsiu tavo balsą, tuomet tvirtai tikėsiu tavimi. Žmonių noras gauti ženklus iš viešpaties negeso visais krikščionybės laikais. Pažiūrėkime į istorinius įvykius. Kai buvo pradėti statyti pastatai, kur tikintieji galėtų rinktis, arba teisingiau pasakius, kai iš pagoniškų šventyklų padarydavo krikščioniškas bažnyčias, tai į tas bažnyčias atgabendavo relikvijas, šventųjų relikvijas, ir sudėliodavo šventųjų statulas. Ir nei iš jo, nei iš to statulos pradėdavo verkti. Ir tai žmonėms buvo ženklas iš Dievo, kad Dievas veikia toje bažnyčioje. Tokių stebuklų vyksta ir mūsų dienomis. Ir ištyrus tas statulų ašaras, mokslininkai įsitikina, kad tai yra
alyvogių aliejus arba tokia žemiška sudėtis. Aišku, įvairiose vietose apsireikšdavo mirę šventieji. Ir paprastai apsireikšdavo tenais, kur protestantai skelbdavo evangeliją, skelbdavo Dievo žodį. Ir tuomet piligrimai keliaudavo į tas vietas, statydavo koplytėlės ir garbindavo šventuosius. Ir tokiu būdu būdavo platinamas toliau tikėjimas, Romos tikėjimas ir tradicijos. Žmonių noras gauti ženklus buvo labai stiprus įvairiais amžiais. Yra nemažai atvejų, kai žmonės išgyvendavo tam tikras stigmas. Ir jie sakydavo, kad jų delnuose atsiveria žaizdos, kurios neužgyja. Ir tai yra įrodymas, kad Dievas ypatingų būdų veikia per juos ir jie kenčia taip, kaip kentėjo mūsų viešpats Jėzus Kristus. 1831 metais Edvardo Irvingo, tai yra škotų pamokslininko bažnyčioje, tikintieji pradėjo kalbėti nesuprantamom kalbom. Ir jie pareiškė, kad tai yra šventosios dvasios dovana. Ir vėliau, nuo 1900 metų, žmonės pradėjo skelbti, kad tai buvo antrosios sekminės ir šventoji dvasia nužengusi, jį suteikdavo žmonėms antgamtinį gebėjimą kalbėti nesuprantamą kalbą. Ir tuo tikintieji teigia tokiu būdu, kad tai yra ženklas žmonių atgimimo iš aukšto, ženklas to, kad žmonės priklauso Kristui. Tačiau tai netitinka Biblijos mokymo. Kai ta karta kreipėsi į Jėzų, reikalaudama iš Jėzaus ženklo, tai Jėzus pasmerkė tą kartą. Koks ženklas gali įtikinti žmogų, kad Jėzus yra Mesijas, kad jį siuntė Dievas. Ir Jėzus šitą kartą pavadino pikta ir neištikima karta. Ir jis sako, šitą kartą reikalauja ženklo. Graikų kalboje panaudotas žodis ponera. Ir verčiasi žodžiu pikta. Ir tai reiškia polinkį į piktą, piktavališkumą, piktybiškumą, bevertiškumą, prieštaravimą, kenkimą ir panašiai. Ir mūsų viešpats kiekvienam, kuris seka juo, sako, jūs neturite ieškoti ženklų, jūs neturite sekti piktą kartą, jūs neturite sekti tai žmonėmis, kurie nesivadovauja Dievo žodžiu ir jų pamokymai netitinka sveikų viešpaties žodžių. Žmonės gali būti pagėžingi, piktavaliai, menantis piktą, tačiau kiekvienas krikščionis turi melstis prašydamas, kad Dievas apsaugotų nuo pikto. Evangelijoje pagal Matą, 6 skyriuje, 13 eilutėje, viešpats mokino melstis žodžiais ir nevesk mūsų į pagundą, bet gelbėk mus nuo pikto. Mes neturime pasiduoti piktajam ir mes neturime gundyti viešpaties, reikalaudami tam tikrų ženklų, ar viešpats yra su mumis. Jėzus tą kartą pavadino ne tik piktą, bet ir neištikimą. Ar užkietėję ir neištikimi žmonės turi teisę prašyti iš viešpaties ženklo? Kas jiems suteikia šitą teisę? Taip žmogus gali sakyti, aš pats nusprendžiau paprašyti viešpaties, kad viešpats duotų man ženklą. Ir kodėl viešpats to negali padaryti? Tai yra žmonės daug samprotauja apie tai, kad viešpats turi padaryti tai, kaip jie masto, kaip jie mano. Prisiminkime Jėzaus žodžius, užrašytą Evangelijoje pagal Luką 4 skyriuje, nuo 25 iki 27 eilutės. Tikra tiesa, sakau jums, daug našlių buvo Izraelyje Elijo dienomis, kai dangus buvo uždarytas 3 metus ir 6 mėnesius. Ir baisus badas ištiko visą kraštą, bet ne pas vieną iš jų nebuvo siūstas Elijas, kaip tik pas našlę iš Sareftos šalies. Tai yra Sidono šalyje, Sareptoje. Taip pat pranašo Eliziejaus laikais daug buvo raupsuotojų, bet ne pas vieną, ne vienas jų nebuvo pagydytas, išskyrus
tik Siras Namanas. Tai yra Jėzaus žodžiai, kad Dievas veikia ypatingų būdų ir veikia per pagonis arba veikia per tuos žmonės, per kuriuos kiti nesitikėjo, kad Dievas gali veikti, tai parodo, kad kai žmonės yra neištikimi viešpačiui, viešpats neseka žmonių norais ir žmonių troškimais. Jėzus duoda vieną ženklą. Vis dėlto išklausęs tuos žmonės, kurie susirinkę gundė viešpatį, gundė Jėzų, jis davė ženklą, Jono ženklą. Nebus jai duota kito ženklo, tik pranašo Jono ženklas. Originalo kalboje parašyta, kad Jėzus neduos kokio nors ženklo. Žodis ženklas yra parašytas be artikelio. Išskyrus Jono ženklą, o šis žodis parašytas su artikelio. Tai kokio ženklo prašė fariziejai? Jie prašė tokio ženklo, kad kuri pats Jėzus, kuri panorės, parodytų jiems. Jiems nesvarbu, koks tai būtų ženklas, bet svarbu, kad Jėzus padarytų kokį nors stebuklą. Todėl jie neapibrėžia, kokio ženklo tikisi iš Jėzaus. Ir vienu ir kitu atveju jie pasišovė būti Jėzaus atliekamų ženklų vertintojai ir nustatinėtojai. Ar jo ženklai atitinka Dievo valią, ar ne. Ir atkreipia dėmesį į pranašo, į evangelisto Mato pabrėžiamą ironiją. Paskaitykime, kokius įvykius jis aprašė prieš tai, kai fariziejai reikalavo iš Jėzaus parodyti ženklo. Evangelijoje pagal Matą 11 skyriuje, 5 eilutėje, jis atkreipė dėmesį Jėzaus žodžius. Jėzus sakė, aklieji praregi, raišėjai vaikšto, raupsuotai apvalomi, mirusiai prikeliami. 11 skyriuje, 23 eilutėje, ir tu, Kafarnaume, negi bus išaukštintas iki dangaus. Tu nugarmėsi iki mirusiųjų pasaulio. Jeigu Sodomoje būtų įvykę tokių stebuklų, kokiu įvyko tavyje, jis stovėtų dar ir šiandieną. 12 skyriuje, 13 eilutėje, Matas aprašo į išskirtinį Jėzaus pagydymo atveją. Jis pagydė žmogų, kuris turėjo padžiūvusią ranką. Tuomet tarė žmogui, ištiesk ranką, tas ištiesė ir ji tapo sveika kaip ir antroji. 22 skirsnelėje Matas parašė, kad Jėzus išgydė aklą ir turinti demoną žmogų. 22 eilutėje tai parašyta, kartą pas Jėzų buvo atvestas apsėstasis, kuris buvo aklas ir nebelys. Jėzus išgydė jį, tada šis prakalbo ir praregėjo. Tai yra, Matas aprašė tuos ženklus, kokius Jėzus darė ir kurie liudėjo jo dieviškumą. Ir ironija yra ta, kad fariziejai nematė šitų ženklų, nenorėjo pastebėti, ką Jėzus atlieka, kokius darbus jis atlieka, bet jie reikalavo kažkokio tai ženklo. Tai yra dieviški ženklai, tai, ką darė Jėzus, jų nedomino. Ir tai parodo jų piktavališkumą. Ir nevelto Jėzus pasakė, piktavalė karta. Ir Jėzus stebėjosi, matydamas jų netikėjimą. Tai yra žmonės, kuriems buvo sudarytos tokios galimybės pažinti Dievą, pažinti Dievo valią, pasirinko netikėjimo kelią. Ir ne tik netikėjimo kelią, bet ir piktybiško kenkimo Dievo darbams kelią. Ir Jėzus davė jam ženklą. Jis atkreipė jų dėmesį į Senąjį Testamentą. Evangelija pagal Matą, 12 skyrius, 40 eilutė. Nebus jai duota kito ženklo, tik pranašo Jono ženklas. Kaip Jona išbuvo 3 dienas ir 3 naktis jūrų pabaisos pilve, taip ir žmogaus sūnus išbus 3 dienas ir 3 naktis žemės širdyje. Ar nors vienas rašto aiškintojas abejojo pranašo Jonos knyga? Ar nors vienas rašto aiškintojas arba fariziejus abejojo, kad Jona tai istorinis asmuo, per kurį Dievas atliko didelius darbus? Ne.
pas jų abejonių dėl to nebuvo. Jie laikė, kad visa tai, kas parašyta Jonos knygoje, jie skaitė, kad tai yra tiesa. Kodėl Jona buvo padarytas ženklu? Pirmiausiai, Jona buvo ženklas to, ką Dievas gali padaryti su žmogumi. Kai Jona buvo išmestas iš laivo, tai yra, prisiminkite šią istoriją, kai jis bėgo nuo viešpatės, nenorėdamas įvykdyti viešpatės valios, tai tame laive buvo daug jūreivių, kitataučių, kurie turėjo savitą tikėjimą, ir staiga užėjo audra. Ir laivas buvo mėtomas bangose. Ir tada Jona pasakė, kad jis bėga nuo viešpaties, nuo to, kuris sukūrė dangų žemę, kuris sukūrė jūrą, jūro vandenis. Ir štai žmonės, jie išsigando, nes Jona pasakė, kad tai dėl jo vyksta. Ir jis buvo išmestas už laivo borto. O tada Dievas pasiuntė didelę žuvę, kuri prarijo Joną. Ir Jona išbuvo 3 dienas ir 3 naktis jūros žuvies pilve. Ir tai buvo ženklas, ką Dievas gali padaryti su žmogumi. Jona buvo išgelbėtas ypatingu būdu. Ir prisiminkime, kad Jonas paskelbė žinę Nineviečiams ir Ninevės gyventojai, klausydamėsi jo žodžių, atgailavo dėl savo nedarų darbų. Ir Dievo ženklai apsireiškė Jonos asmenyje ir per Jonos asmenybę. Ir įvykis įvykęs Jonos gyvenime tapo simboliu Kristaus mirties ir prisikelimo. Kas laukia tos piktos kartos? Mato 12 skyriui 41-42 eilutėje pasakyta, Ninevės gyventojai teismo dieną kelsis draugė su šia karta ir ją pasmerks. Nes jie atsivertė, išgirdė Jonos pamokslus, o štai čia daugiau negu Jona. Pietų karalienė teismo dieną prisikels draugė su šia karta ir ją pasmerks, nes ji atkeliavo nuo žemės pakraščių klausyti Salomono išminties, o štai čia daugiau nei Salomonas. Kodėl bus pasmerkta pikta karta? Todėl, kad jai trūko informacijos apie Mesiją. Ji negalės pasiteisinti, ji negalės sakyti tą dieną, kad negirdėjo Jėzaus arba nežinojo, kas jis yra. Tai yra ta karta matė Jėzų, uždavinėjo jam klausimus, matė galingus Dievo pasireiškimus jo gyvenime ir todėl ta karta gaudama šviesą, prisima ir atsakomybę. Tai yra Dievas davė jai didelę galimybę pažinti save, pažinti savo valią. O gal ta karta bus pasmerkta todėl, kad nuoširdžiai skaitydami šventąjį raštą nematė, jog pranašystės pildosi Jėzaus gyvenime. Ar iš tikrųjų tai bus svarbus argumentas? Ne. Pats Jėzus sinagogoje pacitavo pranašo Izaijo pranašystę, nurodydamas, kad ta pranašystė išsipildo jo asmenyje, kad viešpatės dvasia yra jame ir jis yra pasiūstas su ypatinga misija. Ir žmonės klausėsi, jie galėjo paimti pranašų raštus ir galėjo sulyginti tai, kas parašyta raštuose, su Jėzaus gyvenimu ir Jėzaus darbais. Ir tokiu būdu jie turėjo galimybę įsitikinti, ar Jėzus yra tas išpranašautas Mesijas. Ir ar jis, cituodamas Senąjį Testamentą, tekstus cituoja taip, kaip parašyta. Ir mes nerandam tų atvejų, kad būtų aprašyta, jog žmonės prieštaraudavo jam sakydami, taip nėra parašyta Senajame Testamente. Atvirkščiai. Tai yra tai, ką Jėzus kalbėdavo iš šventojo rašto, žmonės prisimindavo tas pamokas ir pripažindavo, kad tai, ką jis kalba, atitinka tiesą. Bet šitą kartą tie žmonės, kurie klausėsi Jėzus ir nenorėjo jo priimto, reikalavo kažkokių tai ženklų, jie prisėmė atsakomybę už visą tai, ką jie darė. Taigi jie net gailavo, nes
mylėjo savo nuodėmes labiau negu Dievo teisumą. Kas pasmerks tą kartą? Mes skaitom, Ninevės gyventojai ir Pietų karalienė. Nineviečiai atgailavo išgirdę Jono skelbimą. Nineviečiams ta žinia paveikė jų gyvenimus ir jie pasikeitė. O Pietų karalienė, pasiklausiusi Salomono išminties, pripažino Izraelio Dievo didybę. Ir jeigu Dievas Joną ir Salomoną padarė ženklų ir aplinkiniai žmonės pripažino, kad Dievas veikia per juos, tai kokiu ženklu yra padarytas Jėzus? Ar tai, kad Dievas padarė per Jėzų, viršėjo didžiausius ženklus padarytus praeityje? Sekminių dieną Petras paskelbė žinę, kuri pasiekė mūsų dienas. Apaštalų darbų knygoje, antrame skyriuje, 22 eilutėje parašyta: Izraelio vyrai, klausykite, ką pasakysiu. Jėzų Nazarietį, Dievo jums patvirtinta galingais darbais, stebuklais ir ženklais, kuriuos per jį nuveikė Dievas tarp jūsų, kaip patys žinote. Ir ten 24 eilutėje. Dievas jį prikėlė, išvaduodamas iš mirties kankinės, nes buvo neįmanoma, kad jis liktų mirties grobis. Dievas Jėzų padarė amžino gyvenimo ženklo. Ir Jonas praėjus daugelį metų, rašydamas laišką tikintiesiams, pirmam Jono laiške, pirmas skyrius, antroji eilutė parašo: gyvenimas pasirodė, ir mes regėjome ir liudijame ir skelbėme jums amžiną gyvenimą, kuris buvo pas tėvą ir pasirodė mums. Jėzus yra pavadintas amžinuoju gyvenimu. Taigi, pikta karta, vietoj to, kad priimtų Dievo rodomus ženklus, vietoj to, kad priimtų Dievo gailestingumą, Dievo meilę, pasiekė klaidingą religiją. Nematyti Dievo veikimo Jėzaus asmenyje, tai buvo jų pasirinkimo netikėt rezultatas. Kas laukia tų, kuriems Viešpats suteikė privilegijas, o jie jas palaikė nieko? Evangelijoje pagal Matą 12 skyriui nuo 43 eilutės parašyta: netyroji dvasia, išėjusi iš žmogaus, klaidžioja be vandenėse vietose, ieškodama poilsio ir neranda. Tada jis sako: grįšiu į savo namus, iš kur išėjau. Sugrįžusi, jos randa tuščius, išluotus ir išpoštus. Tada eina, pasima kitas 7 dvasias, dar piktesnės už save, ir įėjusios jos ten apsigyvena. Ir paskui tam žmogui darosi blogiau negu pirma. Taip atsitiks ir šitai piktai kartai. Netyra dvasia palieka žmogų. Tai yra reforma žmogaus gyvenime yra įmanomas dalykas. Ir jeigu kas nors sako, kad neįmanoma žmogui pasikeisti, tai yra netiesa. Šventasis raštas tvirtina, kad Dievas gali pakeisti žmogų. Ir jeigu žmogus ateina pas Viešpatį atgailaudamas, pripažindamas savo nuodėmę, savo kaltes, jeigu žmogus ieško Viešpaties, Viešpats parodys galę to žmogaus gyvenime. Taigi, netyra dvasia palieka žmogų. Ir kuo ieško netyroji dvasia išėjusi žmogaus? Graikų kalbos žodis, kuris yra panaudotas anapausis, verčiamas žodžiu poilsis. Jie ieško poilsio. Šis žodis nurodo į veiklos nutraukimą tuo tikslu, kad galėtų ilsėtis. Netyroji dvasia išeina iš žmogaus ir ji negali nusiraminti. Ji negali atrasti savo poilsio. Ir dar keisčiau skamba mintis, kad žmogų, iš kurio išėjo, ji vadina savo namais. Jeigu žmogus nepripildo savo gyvenimą su Kristumi, jeigu žmogus, kuris patyrė Dievo prisilietimą, kuris patyrė šventosios dvasios veikimą, kuriam Viešpats atleido nuodėmes, jeigu jis nepasirinko gyventi tą gyvenimą pagal Dievo žodį, netyroji dvasia sugrįžta, randa tuos namus tuščius ir išluotus. Ir ką dvasiai reiškia pamatyti tuščius namus? Ar tai sukelia jai džiaugsmą? Ar tai sukelia jai pasibaisėjimą? Nes kol ji gyveno žmoguje, visa ta netvarka
Jai buvo labiausiai priimtinas dalykas, o dabar ji mato namus išluotus. Ką ji daro? Ji nusprendžia pasikviesti kitas 7 piktesnes už save dvasias. Kodėl? Todėl, kad galėtų kartu apsigyventi tose išpuoštose, tuščiuose namuose. O jeigu namai nebūtų išpuošti ir nebūtų tušti, ar ji būtų kvietusi kitas dvasias piktesnes už save? Tai koks yra rezultatas to, kai žmogus atmeta Dievo parodytą malonę? Piktoji dvasia yra nerimaujanti ir vertinanti viską. Ji žiūri, kaip galėtų padaryti, kad žmogui būtų dar blogiau. Ir kas atsitinka su žmogumi, apsigyvenus jame daugeliui piktų dvasių, ir Jėzus sako, ir paskui tam žmogui darosi blogiau negu pirma. Taip atsitiks ir šitai piktai kartai. Izraelis apsivalė nuo stabmeldystės. 70 metų jie praleido vergystėje, Babilės nelaisvėje. Ir po to sugrįžę, jie turėjo reformuoti savo gyvenimus. Jie turėjo gyventi pagal Dievo žodį. Bet jie nepavedė savęs Dievui. Ir kai atėjo mūsų viešpats Jėzus, Izraelio vyresnybė atmetė jį. Ir 70-ais mūsų eros metais Jeruzalė buvo sudeginta, daugelis žmonių išžudyti, ištremti į tremtį ir nebeliko nei švarios vietos, nei Jeruzalės kiemų ir nebesigirdėjo kledančių balsų. Karta, kuri atmeta Kristų, yra atvira piktojo užvaldymui. Kokiai grupiai mes priklausom? Piktojo ar Dievo žmonių? Ir jeigu mes visuomet esame nepatenkinti, viskuo nepatenkinti, kandus, kritiški, kaltinantis, nenolankus, apsižvalgykime aplinkui, ar kartais 7 tos netyros dvasios neseka jūs visur, kad ir kur jūs einate. Tačiau jeigu jūs piktą nugalite gerumu, tuomet Dievo dvasia gyvena jūsų širdise. Laiškė Romiečiams 12 skyriuje, paskutinis skirsnelis, kurį aš noriu jums pacituoti 21 eilutę. Nesiduok pikto nugalimas, bet nugalėk piktą gerumu. Taigi, kokių įrodymų mums reikia, kad Jėzus yra gelbėtojas iš amžinosios mirties, iš amžinosios pražūties? Apsispręskite šiandieną priimti užrašytą liudijimą. Nepasiduokite abejonėms. Prašykite, kad Dievas kalbėtų jūsų širdis. Prašykite, kad viešpats paliestų jūsų mintis. Kad viešpats atneštų ramybę į jūsų širdis. Ir kad kaltės jausmas būtų nuimtas. Ir šventoji dvasia galingai veiktų jūsų gyvenime. Prašykite, kad viešpats darytų tuos nuostabius darbus jūsų širdise. Vestų jūs į atgailą ir suteiktų jėgų įgyvendinti visus jo sumanimus. Negundykit viešpatį prašydami iš jo ženklų, bet prašykite, kad Dievas darytų jūs nuolankiais žmonėmis. Ir tegul viešpaties ramybė būna su jumis. Mūsų viešpatė, mes dėkojam už tavo žodį, už tai, kad iš jo galime pasisemti supratimo ir išminties. Ir aš meldžiu viešpatė dėl kiekvieno, kuris pasišves gyventi taip, kaip tu mokini, ir daryti tai, kas atitinka tavo valią, kad tavo meilė, tavo malonė, nuolanki dvasia gyventų tikrų tavo vaikų širdise. To aš ir prašau per Jėzų Kristų. Amen.